Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis šį lapkričio vakarą keliamės į Kėdainių areną. Rauskas prieš savo buvusią komandą. Šakyčius šis. Užtikrintai. Meta Želko Šakyčius ir 5-0 sėdintis ant atsarginių žaidėjų suolo. Čia perima kamuolį panevėžiečiai, Morisas ir kol kas šeimininkai turi rimtus. Pasaulio čempionate, nors estų šansai, žvelgiant dabar, yra minimalūs. Yra šeštoje savo grupės vietoje, o čia tako stringa. O štai, kilas didyti užtvaros Lambrechtas ir neapdairus perdavimas Kulama, dėjimas iš viršaus, na, estą dedantį pamatysi ne taip ir dažnai. Valinskas, dešinė, dažnai su Lavrinovičiumi ir Danielius Lavrinovičius. 2+1. Vienas, kad turi šį žaidėjęs, atrodytų neblogą. Klaidiname visų arsenalo, čia zona gynybė. Gerai, rotuojasi gynyboje Kėdainių ekipa, Kulamaja priverstas vesti iš labai sudėtingos padėties pataiko dabar. Kolomanas, Vedijų krepšį ir dėjimas iš viršaus, dar ten Verbinskis. Morisas. Krašta Porauskui, šiais iš trijų taškų zonos ir priekyje jau panėmė sąskaitoje. Pernai girdimas be kamulio, aš saugau kamulį panevežiečiai, Morisas 3 taškai, baigė visą takį skirtą Blaikui. Ir šiek tiek pasiseka Porauskui čia, kad išsaugo kamulį į savo rankose. Taip toli pradės atruoti Peno, ateina šį kartą pagalba iš Lambrechto, numestas kamulį Šakyčiui, šis laisvas. Ir Peno šiandien yra visiškas faktorius, daudinkumo balus. Čia nėra pražangos prieš Paulių Pirulevičių ir galingas. Linija Brendi Davisonas. 15 taškų skiria komandas, Davisono prasiveržimas. Ir pirmą kartą šiame sezone susitiks Vilniuje. Griciūnas iš viršo. Štai taip, pakabintas kamuolys dualai ir pastaruosius 2 sezonus buvo praleidęs jis. O čia, štai kurias pelna Marcinkelį, apie pražangas būtų galima pagalvoti. Brendi Davisonas, galo, 2 taškai, 5 taškai skiriami ekipas. Šakyčius iš toli, nepataiko jis. Galutinis rungtynių rezultatas 78, 73, 5 taškais. Šias komplikuotas, rungtynės laimi Lietkabelis.